Labas rytas, paparkavom mašinytę, atvarėm su Elingai nacionalinį parką. Šiandien viena diena Olandijoje, vakar buvo Belgijoje, bet orelis toksai, kad reikia ir lietpalčių. Nu, atvarėm į nacionalinį parką ir čia gali išsinuomoti dviračius. Gali važiuoti ir su mašina į vidų, bet mes nusprendėm dviračius, bet nusprendėm pasimti elektrinius dviračius, nes teritorija yra baisiai didelė. 5 kvadratiniai kilometrai. Jo. Jo, tai nusipirkom bilietus, žmogui 12 eurų 5 centų ir dviračius tiek pat. Tai... Šiaip yra dviračiai, kurie yra nemokami, bet jie nėra elektriniai. Jo. Tačiau norint įsinuomoti elektrinį dviratį, nuoma kainuoja 12 eurų. Jo. Tai va, tai einam prie kasų, pasižiūrėsim, kur čia ką. Šiaip labai gražu, labai graži teritorija. Gal saulytė dar išlys, bet tikrai įdomu pamatyti bus. Va, čia visa teritorija. Nu, jis tikrai labai didelis. Tai prasiminsim, pasižiūrėsim kalniukų ar bus. Nu, tikrai įdomu. Su jais įstriukiam, šiltai, pirštinės pasiemėm. Važiuojam. One. There's another. And we as well bought a rental of electric bike. Dar už parkingą 4 eurai, tam 5 centai. Saulytė lenda, labai gerai, varom, pasimsim paprastą dviratuką, važiuosim 3 kilometrus ir tada, žodžiu, varysim jau su elektriniais. Nu va, žemėlapis, čia yra ir gyvūnų, ir gamtos, ir čia visko, man atrodo, yra. Jo, jo. Nu, ir mes esam dabar vačionai, kur yra entrance Otterlo, jo. Ir mums reikia į patį centrą, kuris yra pačiam viduriuką. Jo, reiks liek tenai dabar. Jo, ir ten jau galėsim ir elektrinį dviratį pasiimt, ten jau viskas bus. Jo. Jo, tai lėksim. Kurį imam, kurį imi, šlapyje šitie kažkokia. Kurį čia reik pasiimt, nusišaut. Su vaikiukas atėna, atsitėsiu gale. Nu. Vėl nežino. Belė kokį jaučiu? Jo. Va šitą kokį. Reik patikrint padangas. Viskas čia gerai. Nu, davai. Opa. Važiuojam. Net nežinau, kur, pro kur. Koks keistas vairas, nemoka vairuos. Kur mano gravelis? Eik tu savo. Insane, crazy dviratį. Elinga, kaip vairuoti šitą dviratį? Man atrodo, šiandien bus avarija. Eik tu. Vakar valgėm vakarienę kariečių restorane, žmogui transitinį eurai, bet valgai kiek nori. Ir ten pats pasidarai ir žiauriai įvairių porcijų ir ingrediento buvo viskas labiau iš koreiečių virtuvės. Žiauriai skaniai buvo, ta prasme, aišku, brangoka, nes gali 6 raundus daryti nemokamai. Gėrimai tikrai... Geras video. Gėrimai atskirai susimokėti reikia, tai šiai visai brangoka, bet užteko 2 raundų, tai būtų normali gal kaina kokia 2 eurų, bet buvo įdomu labai išbandyti, dar tokios virtuvės nesubandžius ir buvo labai labai skanu. Paparkavom dviratukus, atvarėm į centriuką, einam pasižiūrėsim. Nu, va čia kargo dviračiai, tada mūsų ruošia, kažkokias baterijas įdės ar kažką, tai klausimas, kurie tiksliai bus. Ten. Ir vėl. Lyja, nelyja, saulė šviečia. O, čia. Šitie mėlynai, jo. Ai, va, kaip tos batarkės. Opa. This button right here, this is the on switch. Yeah. And this is the device which you can install the speed. Yeah. And just pedal around and it goes. Nu va, pasiėmėm elektrinius. Lengviau mint, pakeis keliukais va. Vaizdai gražus.
Va, mūsų Waterloo mašiną pasistatėm, tada davarėm iki maždaug čia kažkur čia centras. Dabar važiavom va taip ir dabar esam čia. Tai mums dar va tokį ratą reikia padaryti ir grįšim. Parkingas. Va, radom tiltelį, kur kažkaip pats prisistumi. Matėm iš kito kranto, kai ten buvom, kad žmonės čia keliasi. Mūsų batukai. Reik čia viskai. Misija. Erikai užlipti ant tiltuko. Ir patekti kitą pusę. Jo. Ok, gerai, kaip čia užlipti. Apa. Aha. Wow, wow, wow. Ate, Elin. Viskas, Erika, išplaukėm visą garą. Susimatysime kitame krante. Ate. Reik persiga bent dviračius. Ir dabar paimtame. Prašau, sugrįžk. Gerai, grįžtam. Ar labai sunku į save įtemti? Kapitonas Junga. Prašom, lipkit 10 eurų vienam žmogui. Opa. Nu ką, dviračiai? Gerai. Čia sudėtingiausia dalis. Na? Opa. Pirmą dviratį plukdinam, tada jau ir tave. Nu va, atradom smėlynus, kurių ilgai laiką ieškojom. Čia įmenoma pasimest šitam parke.
Bet po to išmokom, kad reikia važiuoti dvirtakiu, sek ženklus, kaip ir visur kitur. Ir dabar jau atvažiavom ten, kur norim. Nu tai jau grįžom, buvo smagi diena, tai varysim dabar pavakarosim, pavalgysim, išsiprausim ir sumontuosim vlogą ir tada rytoj keliamės iš ryto ir važiuojam, laukia 1000 km toliau, tai iki, susitiksim rytoj, bye!